Jėzus priartina atneša žmogui Dievo žodį, sakė popiežius antradienio ryto mišių homilijoje. Quante volte il popolo di Dio si sente no ben voluto da quelli che devono dare testimonianza, no? Dai cristiani. Kiek kartų Dievo tauta jaučia, kad jos nemyli tie, kurie turėtų liudyti. Krikščionys pasauliečiai, kunigai, vyskupai. Vargšai žmonės nesugeba suprasti, kas jiems sakoma. Jiems reikėtų išklausyti teologijos kursą, kad ką nors suprastų. O kodėl aš jaučiu tam tikrą simpatiją šitam žmogui, apie kurį kalbėjo šios dienos skaitinys? Todėl, kad jis savo širdyje turėjo kunigišką patepimą. Kai moteris jam papasakojo visą savo situaciją, Elis jai tarė: eik ramybėje, Izraelio Dievas te suteikia tau, ko prašai. Šitaip apsireiškė jo kunigiškas patepimas. Tik gaila, kad jis jį buvo paslėpęs po savo tingumu, buvo drungnas. Ir galiausiai jam vargšui blogai baigėsi. Pigrizia. Era un tepido. E poi finisce male, poveretto.